Viskas prasideda vandenyje. Bet kuri gyvybės forma užsimezga vandenyje. Embrionas savo gyvenimą taip pat pradeda vandenyje. Nusiuntę savo kosminius zondus į tolimiausius galaktikos kampelius, ieškodami gyvybės, pirmiausiai ieškoma vandens. Net visos pasaulio religijos sako, kad stojant prieš Dievą mes turime būti švarūs. Vanduo tampa lyg tarpininku tarp žmogaus ir Dievo. Vos gimus mūsų organizmą sudaro daugiau nei 90% vanduo. Vėliau augant jo kiekis mažėja, o sulaukus 70 metų vandens mumyse lieka tik 60%. Ar apskritai kada nors susimąstėte, kodėl mes senstame, kodėl sergame? Manoma, kad viena iš senėjimo priežasčių yra rūgštinių atliekų susikaupimas organizme, dar vadinamais toksinais. Maitinamės nereguliariai, dažnai valgome mėsą, pusgaminius, geriame gazuotų gėrimų, jaučiame nuolatinį stresą. Visa tai kaupia toksinų sandėlius mūsų organizme. Vėliau sutrinka medžiagų apykaita, vieno ar kito organo veikla ir prasideda ligos. Tai vyksta todėl, kad visa tai perrūgština organizmą. Mes jaučiamės pervargę, nervingi, apatiški. Geros sveikatos ilgamžiškumo paslaptis glūdi organizmo sugebėjimą neutralizuoti ir atsikratyti šių atliekų. O kaip tai padaryti? Gerti įvairius brangiai kainuojančius papildus, kankinti organizmą valymo procedūromis, o gal laikytis įvairiausių dietų? Sutinkame, kad valgydami daugiau šarminių produktų, kruopų, daržovių, vaisių, mes atstatome organizmo šarminių medžiagų balansą ir mažiname organizmo rūgštėjimą. Tačiau kuris iš mūsų turi tiek valios ir laiko laikytis dietos ar pakeisti savo mitybos įpročius? Tik būkite sąžiningi patys savo. Valyti savo organizmą galime pačiu paprasčiausiu ir efektyviausiu būdu – gerdami švarų vandenį. Toks vanduo mažina organizmo rūgštingumą. Dar labiau tinkamas yra jonizuotas šarminis vanduo. Jis yra labai artimas pačiam geriausiam gamtoje randamam vandeniui. Geriant jonizuotą šarminį vandenį, rūgštinės medžiagų apykaitos atliekos šalinamas dar efektyviau. Įvairūs mokslininkai nustatė, kad žmonės, kurie visą gyvenimą geria tokį vandenį, yra sveiki, gyvybingi ir ilgamžiai. Kai organizmo vidinė terpė parūgštėja ir trūksta skysčių, susidaro palankios sąlygos trombozėms, padidėja infarktų, insultų rizika, atsiranda širdies ritmo sutrikimų, šokinėja kraujo spaudimas. Dėl rūgštaus šlapimo inkstuose susiformuoja smėlis ar net akmenys. Šalinti iš organizmo rūgščių perteklių ypač svarbu žmonėms sergantiems cukriniu diabetu, arterinė hipertenzija, podagra ar vartojant daug vaistų. Mokslininkai yra įrodę, kad visų ligų atvejais nustatomas rūgščių perteklius. Vadinasi, norėdami išvengti daugelio ligų, išgydyti ar bent jau palengvinti simptomus, turime palaikyti tinkamą kūno rūgštingumą, šarminį rūgštinį balansą. Japonija, Pietų Korėja. Daugiau nei 30 metų šiuose šalyse kas 5 šeima geria jonizuotą šarminį vandenį. Pastebėta, kad šiuose šalyse ypatingai aukšti sveikatingumo rodikliai. Maža to, Japonijoje ir Pietų Korėjoje jonizuotas vanduo patvirtintas kaip atskirų ligų gydomoji priemonė. Šarminio vandens poveikis daugialypis. Jį galima naudoti buityje, kosmetologinėms procedūrams, gaminant maistą, plaunant vaisius ar daržoves. Bet didžiausias jo unikalumas – padeda atsikratyti susikaupusių toksinų organizme, apsaugo nuo ardančio laisvųjų radikalų poveikio ir padeda atsukti laiką atgal. Tai yra, skatina organizmo atsinaujinimą. Taip, būtent, geriant šarminį vandenį, organizmas atjaunėja. Bėgant metams, vandens kiekis nuolat mažėja organizme ir kai organizmas išsausėja iki 50%, ištinka mirtis. Norint pratęsti jaunystę ir išsaugoti sveikatą, turime nuolat laistyti savo organizmą, mažiausiai 2 litrais vandens kiekvieną dieną. O jeigu tas vanduo yra jonizuotas, tai mūsų ląstelės ne tik aprūpinamos labiausiai jų poreikius tenkinančių vandeniu, bet ir deguonimi. O tai skatina viso organizmo medžiagų apykaitą, spartų ląstelių atsinaujinimą. Medicinos mokslo daktaro Walter Irlacher tyrimai apie šarminio vandens poveikį kraujo savybėms ir gydant padidėjus organizmo rūgštingumo sukeltus ir sukomplikuotus susirgimus sukėlė tikrą sensaciją Vokietijoje. Štai čia sveiko žmogaus kraujas. Matosi nepašalintų šlakų sankaupa. O štai taip pasikeičia kraujas organizmui parūgštėjus. Tai yra kraujo sutirštėjimas. Mokslo daktarė Ašbach paskelbė klinikinių tyrimų rezultatus apie šarminio vandens poveikį, gydant 1 ir 2 tipo diabetą. Pasirodo,
Pavartojus šarminį vandenį 4-6 savaitės poreikis insulino injekcijoms sumažėjo iki 70%, gliukozės kiekis kraujyje sumažėjo iki 30%. Net ir nustojus vartoti šarminį vandenį, šie rodikliai dar mažėjo 4-5 mėnesius. Šiuos duomenis patvirtina ir Japonijos mokslininkų tyrimai. Japonų medicinos mokslų daktaras Kanho Kunikaka teigia, kad aukšto kraujo spaudimą turinti žmonių organizmas yra labai rūgštus ir jis atliko daug įvairių tyrimų, kuriuose įrodė, kad šarminio vandens vartojimas padeda normalizuoti kraujo spaudimą. Šį teiginį patvirtino ir Vokietijos mokslininkai. Deguonies trūkumą susidariusi dėl organizmo rūgštingumo galima įvardinti kaip vieną pagrindinių aukšto kraujospūdžio priežasčių. Geriant šarminį vandenį mažinamas organizmo rūgštingumas, į kraują patenka daugiau deguonies. Tokiu būdu šalinama viena iš pagrindinių šios ligos priežasčių. Svarbus jonizuoto vandens privalumas, jis neturi jokio stipraus šalutinio poveikio, kokį turi cheminiai vaistai. Jį naudojant galima įveikti daugiau nei 70 įvairiausių ligų. Jonizuotą šarminį vandenį galime turėti kiekvienas savo namuose. Jonizuotas vanduo gaminamas specialiame prietaise – vandens jonizatoriuje. Vanduo jonizuojamas paveikus elektros srove. Galima didžiuotis, jog sertifikuotus vandens jonizatorius gamina ir visą Europą aprūpina Lietuvos įmonė Burbuliukas. Tai vienintelė įmonė vakarų Europoje, kuri gamina originalios konstrukcijos keleto modifikacijų vandens jonizatorius. Naudojant jonizatorius PTV ir Aquator, vienu metu gaunamas jonizuotas šarminis ir jonizuotas rūgštinis vanduo. Taip pat su šiuo prietaisu galima pagaminti ir sidabringą vandenį. Norėdami pasigaminti jonizuoto vandens, jūs galite naudoti paprastą vandenį iš čiaupo. Šio jonizatoriaus dėka per 5 minutes jūs turėsite tą patį vandenį, tačiau su visiškai kitokiomis savybėmis. Ištyrus branduoliniu magnetiniu rezonatoriumi vandentiekio ir jonizuoto šarminio vandens molekulės, nustatyta, jonizuoto vandens molekulės susijungusios į dvigubai mažesnius darinius. Ką tai reiškia? Dėl mažesnių molekulinių darinių jonizuotas vanduo iš karto praeina pro ląstelių membranas ir įsijungia į medžiagų apykaitos procesą. Todėl jonizuotas vanduo labai greitai įsotina ląsteles vandeniu ir efektyviai išplauna iš organizmo toksinus. Jonizuotas šarminis vanduo yra vienas iš didžiausių sveikatos profilaktikos priemonių. Nuo kalbėjimo apie sveikatą dar niekas nepasveiko. Sveikata tampa reali, kai dėl jos kažkas daroma.